Eilinė diena NT nuomos rinkoje. Ir eilinis klausimas. Daliau, nuomininkai manęs neįsileidžia į turtą ir aš jo negaliu apžiūrėti. Klausimas. Nuomos sutartį tai buvo numatyta. O ar tai reikia? Tai ateityje žinosi, kad reikia. Nuomininkas neprivalo jūsų įleisti į turtą, jeigu tai nėra numatyta sutartyje. Mano sutartyse tai dažniausiai yra numatyta, kad, sakykime, be įspėjimo pas nuomininkus galima ateiti avarijos atveju, o šiaip visą laiką yra pageidautina apsirašyti tai sutartyje ir numatyti galbūt, kad ir periodišką apsilankymą nuomojamam turte ir tai tą punktą įsitraukti į sutartį. Ir jūs neprivalote aiškinti, kodėl jūs ateinate į turtą, jeigu nusimatėt tai sutartyje. Atėjot, apsižiūrėjot, viskas ok, išėjot. Aišku, tai turi būti šalių susitarimų, tai turi būti suderintas laikas ir visą kitą, o ne tai, kad jūs ten ateisit, aš noriu. Taip nevyksta. Įsivaizduokit, jūs savo turte gyvenat ir kažkas ateina jūs patikrinti. Tai lygiai tas pats yra čia. Reikia gerbti elementarų žmogaus privatumą. Bet jeigu nuomininkas jums nemoka nuomos, nemoka komunalus, pastoviai pudrina smegenis, pastoviai kabina makaronus, ausis nulinksta, tai tokiu atveju aš manau, kad aš turiu teisę patekti tą turtą ir turiu teisę tą nuomininką iškraustyti lauk. Ir dabar kitas labai dažnas klausimas, kaip nutraukti nuomos sutartį vienašališkai. Jeigu jums kyla problemų su nuoma, tai yra su nuomininkais, ta problema sprendžiasi vienu vieninteliu būdu. Tai nuomininkų iškraustymų lauk iš jūsų turto. Ir kaip tą padaryti, jeigu nuomininkas nesikrausto? Viskas yra daroma dviem būdais. Tai pirmas būdas yra pats lengviausias ir pats paprasčiausias. Registruotu laišku siunčiat nuomininkui laisvos formos pranešimą. Būtinai registruotu laišku. Mes tokie ir tokie, pagal tokią nuomos sutartį, tokiu adresu, vienašališkai nutraukėme sutartį. Jūs neprivalot rašyti nutraukimo priežasties, bet jeigu norit priežastį rašyti, galite įrašyti elementariai. Dėl asmeninių priežasčių, keičias aplinkybės ir turtas nebebus toliau nuomojamas. Ir duot protingą terminą išsikrauti. Kas tas yra protingas? Aš skaitau, kad mėnesis laiko yra labai protingas terminas, bet kadangi laiškas bus siunčiamas registruotu paštu, gali būti neįteiktas, gali būti tas, anas, įsidėkim dėl viso ko dar 2 savaitės. Tai 1,5 mėnesio ir žmogus turi išsikrauti. Jeigu jūs jau pribrendat prie to reikalo, kad nuomininką reikia kraustyti, tai ir susimkit, nesuskyskit ir padarykit tai iki galo. Tai jeigu nuomininkas nereaguoja, tada siunčiat antrą pranešimą. Jeigu jisai vėl nereaguoja, tada vienintelis teisinis būdas yra teismas ir iškraustymas teismo keliu. Čia vidutiniškai, kiek yra turėta praktikos, tai maždaug 7-8 mėnesiai vidurkis yra priverstinio iškeldinimo teismo keliu. Nes jeigu yra nepilnamečių vaikų, tada įsitraukia vaikų teisės, ta visa tokia sušikta biurokratija, bet viskas yra padaroma ir jeigu, tarkim, ten, jūs neprivalot nurodyti iškeldinimo priežasties. Dabar dėl, sakykime, depozito. Aš visą laiką žiūriu taip, jeigu jūs jau esat savo nuomininkų nepatenkinti ir norit kuo greičiau atsikratyti juo ir tą visą valakytą, tiesiog nuomininkas atsiskaitė už komunalinius, susimokėjo nuomą, atidavė depozitą ir tegul pučia greičiau iš jūsų trobos lauk. Viskas. Aišku, yra tokių piktybinių, irgi žiūriu dabar paskutiniu metu ten vienas labai aktyviai postas sukasi apie Kauną, kad būtent kažkoks ten pilietis Tomas Tadas ar kažkas tai toks, kad išnuomoja butus ir paskui jie prievarta tos nuomininkus iškeldina ir daro viską, kad tik tai jie patys išeitų, kad pasiliktų depozitas ir visa kita. Tai, nebūkit tokie balamutai. Su jumis dažniausiai elgiamasi normaliai, tai jūs irgi pasistengit su žmonėm elgtis normaliai. Bet kaip aš sakau, norit greičiau, kad nuomininkas išeitų, grąžina depozitą, čiuožia iš į lauką, ateis kitas normalus žmogus. Dėl pačių nuomos sutarčių.
žmonės labai dažnai klausia, ar aš privalau, ar aš tą, ar aš aną, ar aš šitą kitą. Viskas yra aprašoma nuomos sutartyje. Nu, hebra, blemba, nu kartais jūs esat kai kurie tokie buki. Nu, aš suprantu, standartinė nuomos sutartis. Aš Jonas Jonaitis, nuomoju Petrui Petraičiui būtą tokiu adresu, nuomos kaina ten 300 eurų. Viskas. Ir ta prasme, tokia sutartis, nu, ką su tokia sutartim veikti? Neaišku, nei terminai, nei depozitas, nei išsikeldinimas, nei kiek ten žmonių gyvens, nei kas mokės už komunalus, nei kas mokės už renovaciją. Nieko nėra. Ta prasme, tai yra plikas lapas apie nieką. Pradėjau kurti tokį projektą blogasnuomininkas.lt. Dar jisai yra testiniai stadijai, bet kai kurie meniu punktai jau ten veikia. Yra skiltis dokumentai. Nueikit tenai, įvesit savo e-mailą, elektroniniu paštu gausit nuomos sutartį. Jinai nėra tobula. Jinai su kiekvienu nuomininku, su kiekviena patirtim vis didėja, ilgėja ir visa kita. Bet tai yra jau kažkas, tai yra jūsų kelrodė žvaigždė galėtų būti. Kad jūs įsivaizduotume daugmaž kaip tai viskas yra. Aišku, ta sutartis yra su kiekvienu atskirai derinama, žiūrima, kas, kaip, ką, bet tie tokie elementarūs dalykai. Ar gali turte gyventi daugiau žmonių, negu kad yra nurodyta sutarty? Nu, jeigu mes susitarėm, kad gyvens turte 2 žmonės, tai vadinasi jie ir gyvens. Ar būna atsitinka gyvenimas ir atsiranda vaikų? Tai būna. Bet pas mane sutarty rašyta, kad tarkim atsirado naujas gyventojas, plus 10% nuomos, atsirado gyvūnas, plus 10%. Ir visus tos dalykus, tokius elementarius, juos reikia apsirašyti. Kad jūs ten žodžiu kažką tai susitarėt, hebra, nu ta prasme, aprašykit, nusugaiškit tai nuomos sutarčiai valandą, 2 valandas, pasimkit teisininko konsultaciją, susimokėkit jam 200 eurų. Skambinkit galų gale man, tikrai daug žmonių man skambina, klausinėja apie nuomą, apie kaip, kas, kur, ką, netgi žmonės skambina ir man sako, kad žinot, rinkoje yra toks žmogus, kurio negalima pasitikėti dėl to, kad taip ir taip. Aš žinau tą problemą. Ta problema, jinai kuo toliau, to yra opesnė, to jinai yra prastesnė, bet tikiuosi pavyks ten paleisti man tą savo projektą ir galbūt žmonės naudosis ir surinkti tą visą šušarą į vieną krūvą ir parodyt pasauliui, kad, blemba, yra tikrai negerų žmonių. Tai, hebra, tai yra jūsų biznis. Tai mano biznis, nėra ten kokį kištis. Ar kokia ten ta daina yra? Nesvarbu. Svarbu, hebra, kad tai yra jūsų turtas ir jūs tame turte esat savininkas. Jeigu nuomininkai kelia jums problemos, nuomininkus metat lauk ir ieškot kitų. Viskas.